Labas, aš Vynogė. Mano vardas Vynogytė. Mane taip tėtis vadina. Šiandieną aš keliausiu nuostabią kelionę po žmogaus kūną. Norite keliauti drauge? Ji prasideda tuomet, kai Benas ateina į valgyklą ir atidaro pietų dėžutę, o joje suranda mane. Kas dar ten pas yra? Sumuštinis su kalakutiena, jogurtas, jis jau atsikando sumuštinio. Oi, dabar jau mano eilė. Jis įsidėjo mane į burną. Tiesa pasakius, čia pakankamai drėgna ir šilta. Burna – tai vartai virškinimo sistema. Jis sukurta tam, kad maistą paversti reikalingomis medžiagomis, kurios pakrauna jūsų kūną energiją ir padeda ląstelėms augti ir atsistatyti. Taigi, atsikandę pirmąjį kąsnį, jūs įjungiate maisto perdirbimo mašiną. Kramtimo metu maistas susmulkinamas į mažus gabalėlius, kad palengvintų visą procesą. Čia jau reikalingos seilės. Jos sumaišomos su maistu ir dar labiau maistas susmulkinamas. Beje, įdomus pastebėjimas. Seilėmis, kurias jūs išskiriate per metus, galima užpildyti net dvi vonės. Beveik seilių baseinas. Na ir liūtis čia. Geriau jau man pasisaugoti tų dantų, nes kitaip pavers jie mane trėlę. Sunku tai padaryti, nes Benas liežuviu stumdo maistą po visą burną, nukreipdamas jį link dantų. Nenoriu, kad mano išvaizda nukentėtų. Todėl keliaujame toliau. Priekyje kalnelis, vau! Mes keliaujame į gerklę, o tiksliau sakant į ryklę. Priekyje išsišakojimas. Kur eiti? Endendu, panašu mums čia. Oi, palaukit, mes išsirinkome ne tą kelią, kodėl viskas dreba? Ai, vargšas Benas, kosė kaip išprotėjęs. Eime atgal, atleisk Benai. Oi, tai buvo pavojinga. Vos mes neatsidūrėme jo plaučiuose. Nieko sau nuotykis. Ir taip, aš vėl keliauju toliau. Pabandykime dar kartelį. Dabar pasirinkau teisingą kelią virškinimo sistemoje. Moksliškai tariant, stemplėje. Čia mažiau vietos nei maniau. Beveik mane suspaudė. Kaip man judėti toliau? Matau, stemplės raumenys susitraukia paskui mane ir atsipalaiduoja prieš mane. Tas procesas vadinasi peristaltika. Sunku žodis. Dėka jo, aš stemplę keliauju toliau. Kelios sekundės ir mes jau tunelio pabaigoje. Čia yra toks raumuo, kuris atsidaro, kad įleistų maistą į skrandį ir neleidžia jam grįžti atgal. Oi, įleiskit, prašau mane. Aš jau skrandyje. Primena į maišelį. Palieskime senelės. Vau, tokios stiprios. Čia visur raumenis. Nenuostabu. Skrandis maišo ir permala maistą į košelę. Todėl jis turi būti pakankamai stiprus. Teisybę pasakius, tai atrodo nekaip. Vaje, kas čia dabar? Taip stipriai degina. Oi, karšta. Reikia iš čia dingti, nes kitaip tapsiu košę. Kaip tas sumuštinis su kalakutiena. Viskas gerai, aš pasiruošiu. Turiu apsauginį dangalą, kuris mane apsaugos nuo to skysčio. Reikia tik paspausti tą mygtuką ir galiu saugiai tęsti kelionę toliau. Maistas tokio neturi, bet aš turiu. Ryšiai, bet tai paslaptis. Kita stotelė plonoji žarna. Tai ilgas it gyvatė organas susidedantis iš trijų dalių. Kai sakau, kad ilgas, aš nejuokauju. Jeigu jį ištiesus, ko nepatarčiau daryti, nes jis turi būti susuktas. Gautusi ilga žarna apie 6 metrus ilgio. Ūgis sulig žirafa. Ir visa tai yra jumyse. Galiu pasakyti, ten labai šilta. Visai kaip tropikuose. Bet va, aš tulžies vandenyne. Žinoma, mane saugo burbulas. Nepergyvenkite. Tulžis labai svarbi perdirbti riebalus ir iš kraujo pašalinti visus nešvarumus. Todėl padėkokite jūsų kepenims, kad gamina tulžį. Kasa savo fermentais taip pat padeda virškinimo procesui. O šitas daiktas panašus į kriaušę yra tulžies pūslė. Jis randasi po kepenimis ir jame yra tulžis. Ei, pažiūrėkite į tas spiralės. Man jau galva sukasi nuo visų šitų posūkių. Kelio atgal nėra.
Susitraukdama žarnos sienelės stumia mane pirmin. Panašu, kad aš jau plonoso žarnos pabaigoje. Ir taip prieinu į kitą savo kelionės etapą. Storoji žarna. Jos ilgis 1.5 arba 2 metrai. Palaukit, ar girdite? Aš čia ne viena. Aš apsupta. Jarti, tai bakterijos. Čia jų milijonas. Pas Beną turbūt kokia nors žarnyno liga. Oi ne, žarnynui reikalingos gerosios bakterijos, kad galėtų skaidyti maistą į vitaminus ir naudingas medžiagas. O kas čia dabar per daikčiukas? Turbūt čia apendiksas. Jis praktiškai nieko neveikia. Čia tik gaminasi bakterijos, kurios patenka į žarnyną. Jis dar turi medžiagų reikalingų imuniniai sistemai. Bet šiaip jis nelabai reikalingas. Be jo galima gyventi. Jei jums suskaus apendiksas, daktaras jį paprasčiausiai išpjaus. Tikrai. Bet pas Beną jis yra. Na ir gerai. Tai va, mes storojoje žarnoje. Gerai, kad čia daug erdviau. Jeigu ne mano apsauginis burbulas, aš jau būčiau pageltusi skista košė. Kai žarnyno sienelė susitraukdamos stumia maistą, iš maisto iščiulpiamas visas skystis ir lieka tik išmatos. Taip, taip, viskas vyksta storojoje žarnoje. Vis dar aplink daug bakterijų. Jos darbštuolės. Jų negali būti nei per mažai, nei per daug. Kitaip turėsite rimtų problemų su virškinimu. Jos dar didelė įtaka turi imuniniai sistemai, todėl jų tiek daug. Mes jums darbuotis. Na, o mes keliaujame toliau. Kai storojoje žarnoje susikaupia per daug išmatų, jos stumiamos į tiesiąją žarną. Paprastai, kas prieš kažkiek laiko buvo jūsų maistas, dabar išmatos. Prireikia maždaug 36 valandų, kad patekti iki čia. Bet aš pagreitinsiu procesą, nes turiu dar šiokių tokių vinoginių reikaliukų. Tad važiuojam tiesiai į tiesiąją žarną. Pirmin! Tiesioji žarna. Jos ilgis kažkur apie 20 cm. Viduje yra tokie siūstuvai. Na, panašu kaip šitas arba šis. Jie siunčia signalus smegenims, kada dujos arba išmatos ieško išėjimo. Tuomet jūs pradedate ieškoti tualeto. Jei momentas palankus ir jūs suradote tualetą, tuomet raukas atsipalaiduoja ir jūsų išmatos surado išėjimą. Ate, pusryčių vakarykštai picai. Ką, jūs nevalgote pusryčiams picos? Na, tada pasakykite, kokie būna jūsų pusryčiai. Jeigu laikas netinkamas, raukas susitraukia. Čia vėl į pagalbą ateina tiesiosios žarnos siūstuvai. Tuomet noras išstumti visą turinį, kuriam tai laikui dingsta. Jūs turėtumėte būti dėkingi, kad tiesiog į žarną ir siūstuvai taip nuoširdžiai dirba. Sulaikydami viską viduje, kai tam yra netinkamas metas. Pavyzdžiui, važiuojate į darbą, einate į pasimatymą, vaikštote parduotuvėje arba miegate. Bet jei jau susilaikyti nebegalima, raukas duos jums kelias minutes nubėgti iki tualeto. Nežinau, ar pasiruošęs Benas, bet man jau metas eiti. Gal man sulaužyti siūstuvus, kad galėčiau užtrukti? Ups, įsiuk darbe. Bus nepatogu. Žinoma, maistas neišeina iš jūsų kūno taip išraiškingai kaip aš. Bet aš turiu dar užbaigti kelis vinoginius reikaliukus. Tai va, aš jau išorėje. Iki pasimatymo.